Nustačius paukščių gripo atvejį, nuo galimo užkrato saugomi ne tik naminiai paukščiai, bet ir jų pašarai. Čia Kaune, už mano nugaros, Kauno grūdų teritorijoje yra maždaug 1000 tonų pašarų, kad jie būtų apsaugoti nuo šalia esančių ir skraidančių laukinių paukščių. Kas valandą, kelis kartus per valandą aidė imitacinių šūvių garsai. Apie šias ir kitas priemonės, kaip saugotis nuo paukščių gripo, kalbinu Kauno grūdų kenkėjų kontrolės padalinio vadovą Ąžuolą Maštarą. Sakykit, apie tos šūvių garsus, tai kasgi čia šaudo? Tai tiesiog yra garsinė užtvara, kuri šauna 4-5 kartus per valandą, taip atbaidydama stengiančius besibūriuoti paukščius, kad nebūtų pažeistos vadinamos grūdų rankovės ir nebūtų užkrėsti grūdai paukščių gripu, kurie vėliau galėtų persiduoti, sakykim, tiem patiems mūsų paukštynams, kad nebūtų užkrato kombinuotose pašaruose. Tai va, stengiamės apsaugoti tiek savo paukštynus, kadangi didžioji dalis mūsų pašarų atitenka paukštynams. Jūs turite rankoje pultelį, ar ne, kur galit nustatyti ir net parodyti, koks tas garsas yra, ar ne? Pabandykime. Aha. Ir po kiek sekundžių pasigirs? Po 15 sekundžių maždaug bus du šūviai. Šūviai liškumas yra 2, kadangi nuo vieno šūvio kartais jie pakyla ir tiesiog vėl nutapia, o po 2 šūvių dažniausiai nuskrenda. Tai tiesiog taip ir stengiamės daryti, kad tuos paukščius nubaidyti. Šiaip per valandą keletą kartų. Taip, tai taip maždaug. Garsas, kas... Taip, tai yra tiesiog į kamerą įpučiamos dujos ir jos tiesiog yra piezo elementų uždegamos ir pasigirsta toks nelabai stiprų šūvio garsas. Tačiau to pakanka, kad nubaidyti esančius paukščius. Dabar čia neseniai šovė, turbūt todėl ir tų paukščių šalia nėra, ar ne? Taip, taip, neseniai buvo šūvis, tai tie paukščiai nusibaidė. Už tai jų ir nėra. Kokie dažniausiai paukščiai čia atskrenda? Šalia tai, yra Nemunas? Taip, čia yra Nemunas, dažniausiai priskrenda laukinės antys, jų didžioji dauguma. O aišku, kaip priskrenda laukinės antys, vėliau pamatė kiti paukščiai, taip pat atskrenda. Tai atskrenda, aišku, ir balandžiai, atskrenda ir varnos, ir kuosos, įvairūs paukščiai. Štai. Toks ir garsas, ar taip. Ne? Bus ir antras? Taip. Štai, toks ir garsas. Ir maždaug po kiek? Po 15 minučių turėtų vėl būti? Ar... Taip, taip, maždaug po 10-15 minučių vėl pakartotinai jinai iššauna. Na, o kokios kitas priemonės? Aš matau, čia skraido tokios... Kitas priemonės yra įtvarai, vėlgi naudojama aitvarus kaip papildoma baidimo priemonė, tačiau aitvarai jie būna efektyvus nepakankamai ilgą laiką. Paukščiai pripranta prie jų, jie mato, kad tie paukščiai visą laiką toj pačioj vietoj matomai skraido ir jie pripranta. Tai jau šiais metais pabandėm bet garsinę užtvarą, nes efektyvumas jos yra gerokai didesnis. Iš tiesų pavyko tos paukščius nubaidyti, nes jų čia jau masiškai buvo pradėję rinktis. Vat. Na ir dar aišku, dar apartai tvarų mes naudojam įvairias kitas priemonės. Tai naudojam tiek dyglius, tiek tinklus, bet aišku, čia jau labiau ant pastatų kažką užtverti kaip norima. Na vat ir dar turiu lazeris, tai yra lazeris specialiai skirtas paukščių atbaidimui. Tai yra su juo pašvietosi paukščius, jiems nepatinka žalia šviesa skleidžiama ir paukščiai nuskrenda. Tai čia gal galite ir parodyti, ar ne? Tiesiog rankiniu būdu, ar ne? Taip, rankiniu būdu tiesiog užšviečiama vat, ir žalias lazeris spindulys, jisai nepatinka paukščiams. Tai tiesiog pademonstruot galima būtų ant pastatų. Kažkur tai dabar kur... Patranka išbaidė, ar ne? Taip, dabar patranka išbaidė, tai šiuo metu nelabai galiu pademonstruot. Bet galbūt mes pademonstruosime ten, kur tų paukščių daugiau yra. Tai va, tai ši priemonė taip pat efektyvi. Jūs važiuojate ir pas ūkininkus, ar taip, ne? Ir taip. Jiems patarimus dalyjat. Kaip jie tvarkosi su tuo pavojumi ir kaip apsisaugo savo pašarus nuo laukinių paukščių, nuo vandens paukščių? Taip, na tiesiog Lietuvai labai daug savo mokslių ir tų žinių iš tikrųjų trūksta, tai mes vat, kaip kenkėjų kontrolės padalinys teikėme šitos paslaugus ir žemės ūkio bendrovėms, ir ūkininkams, ir viešiesiems objektams. Vat, tai tiek pat, sakykime, Lietuvos oro uostas Vilniuje, mes jau ten esam dyglius apdėję. Pas ūkininkusgi mes siūlom įvairias kitas priemonės, tai yra įvairias tinklus užtraukti, sakykime, sandėlių dalis tinklais. Pakabinti žaliuzės, kad paukščiai neįskristų, sakykime, pašarų sandėlius. Vėlgi, tai vat, tiek dygliais, tiek tinklais labiau ir be abejo aprodom, kad ir galima ir su lazeriu tai padaryti,
Na, dabar išbandėme garsinę patranką šiais metais, bandysime į rinką siūlyti ir tikrai tą patranką, manom, kad šita patranka tikrai duoda didžiulį efektą. Vat, kadangi pas ūkininkus dažniausiai yra negyvenamos vietovės, tai manom, kad jie galės naudoti šitas patrankas ir bandysim siūlyti, pademonstruoti, kad jie galėtų jas naudoti. Koks ūkininkų požiūris į tą saugumą? Ar nori, ar ieško jie tų sprendimo variantų? Ar iš tikrųjų rūpinasi, kad na, tas rimta liga, paukščių gripas, neišplistų? Taip, be abejo, ūkininkai yra suinteresuoti, kad paukščiai sakykime, nelestų jų pašarų, kad neplatintų užkrato, nes vėlgi dalis, sakykime, tos pačius grūdus vėlgi veža parduoti, ar tai Kauno grūdai, ar kita įmonė juos nupirkus, vėlgi gamina pašarus ir vėlgi gali būti, kad šeria tos pačius, sakykime, auginamus paukščius. Taigi reikia, kad to paukščių gripo užkrato nebūtų. Taip pat ūkininkai yra suinteresuoti apsaugoti savo pašarus, nes balandžiai iš tikrųjų ypatingai karvių ūkiuose daro didžiulę žalą. Jeigu jų tūkstančiai, tai vėlgi sulesama daug pašaro ir taip pat platina įvairias ligas, tai tokia kaip salmoneliozė gali platinti, ta prasme, iš tiesų... Ne tik paukščių gripas, ar ne? Ne tik paukščių gripas, taip, gali platinti ir kitas ligas. Bet to, sakykime, tie paukščiai, jie būriuojasi kartu, nėra taip, kad vienas paukštis sėdi. Šaliančių būriuojasi balandžiai, būriuojasi varnos, tai jie vieni kitiems jau gali tas ligas perduoti. Reiškia, potencialus nešiotojai jau gali būti ne tik tai vandens paukščiai, bet ir kiti. Tai mes stengiamės apsaugoti iš tikrųjų nuo visų paukščių. Tame tarpe ir nuo ančių, ir nuo balandžių, ir nuo kuosų, ir nuo varnų. Nuo visų paukščių, kad prie pašarų stengiamės, kad nepapultų jokie paukščiai. Ačiū labai Jums už pokalbį. Na, aš priminsiu, kad Lietuvoje pirmasis paukščių gripo atvejis buvo nustatytas sausį naminių paukščių ūkyje Kaune. Veterinarijos specialistai auginantiems naminius paukščius rekomenduoja ypač dabar pavasarį, kai prasidėjo paukščių migracija, apsaugoti savo paukščius ir neišleisti jų į atviras teritorijas. Na ir geriau laikyti uždarose patalpose, taip pat saugoti ir jiems duodamus pašarus ir grūdus.